Vertina, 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 vertina. Smagu. Ar skūstis reikia, ar girt? Kaip tik nori, kaip yra, taip pasakykite. Neslėpkite, video kitinatą. Reiktų sušluotą, biškį tuos prašluoti visokius kinietiškus blizgučius. Tuos parfumeriją, kvepalus. Nu jo. Arba atskirtų juos, atskirai kažkur tai pastatytų. Padarytų. O taip, tai nu ką, kermošius, kaip kermošius. Nu, kokie meistrai suvažiuoja, toks ir kermošius. Tik tie, kad paskui, kai tarp, nu mes tai čia viskas gerai. Ten draugai yra iš vistovi tarp smilkalų, kvepalų ir geri darbai. Gal matėte, nu jis toks Jurgis stovi, gražus. Nu, tokie nusiskundimai, o taip, tai, ai, dar nusiskundimas oro neužsakėt. Vakar mirkau čia. Ojei, čia reikėjo spakoti. Nu taip tai smagu, nu. Ką čia dar gero pasakyti. Kokie šiauliečiai žmonės va, ten krepštinėjas, svarsto ilgai pirkti, nepirkti, klausinėja. Tarp. Pasvarsto. Taip iš karto ne. Apeit reikia ratuką, vieną, antrą, trečią, sugrįžta, pasidera dar. Taip ir turi būti. Kermošius. O jūs į tą kermošių ar atsivežat kažko vat, papildyt, truputėlį kažką būtent pritaikyt tai šventį? Ar tiesiog jūsų darbai visi čia? Specialiai ant rubežių šitam kermošiu nieko nedarau, nes, nu, net neįsivaizduoju. Nu, švilpynės kaip ir tinka. Dūdelės, o daugiau, tai taip, specialiai, kad kažką tokio, nu, ne. Specialiai. Kodėl tos spalvos, va, išskirtinės, jos jau mes matom jūs iš tolo, kas čia dūšia tokia? Jo, toksai, kai supykstu labai, tai darau tuos, kai apsiraminu, jau tada jau šituos darau. Ne, čia iš tikrųjų ne visi darbai toj pusėje yra tautinio paveldo sertifikuoti darbai, ne visi, o šitie jau modernesni, tai čia jau pagal skonį. Vis tiek valgyti noris, reikia kažką parduoti, bando ir prisitaikyti.